namus. Ir ateina į mano namus moteris paslaptis. Su neišpasakytai gražiom gėlėm. Labai man... ačiū, kad pakvietėt čia jums. Ačiū, Beta. Viešpatie, žinok, iš tikrųjų, man taip įdomu. Man taip įdomu tave pažinti. Iš viso širdies tau tą sakau. Labai einam? Tu sakai, kad nustebai, kad esi paslaptis. Aš nustebau, nes žmonės būna su tom iš ankstinė nuostato. Ir jūs pasitikot pasakydama, kad paslaptis. Aš pagalvojau, o čia jau geras dalykas. Nes kartai žmonės pasitinka vieni kitus, kad aš žinau. Aš maždaug žinau, apie ką tu esi. Ir tik patvirtink man tai. Tai man atrodo bus fainas pokalbis. O žinai, aš tau pasakysiu, ką aš galvoju apie tave. Aš tave mačiau tose nepaprastai žavingose šou projektuose. Ir man atrodė, kad tu iš tos baimės iššoki į savęs. Mm-hmm. Ir peržengi visas savo ribas dėl to, kad bijai iš tikrųjų su savim susitikti ir save pažinti. Bet mes apie visą tai ir apie daug daugiau. Ačiū tau, kad atvažiavai. Nuostabu. Ačiū, kad pakvietei. Iš karto... Vieni žmonės pasakys, dvelkia optimizmu, tokiu, kaip čia, nu, gražiausiu, man tai feikas shit viskas skamba. Kas taip bendrauja? Niekas taip nebendrauja, jokio žmonių kalboje taip niekas nebendrauja. Tas overly pozityvumas, so fucking fake. Nekenčiu to visiškai, net vimdo net. Ta feministė turbūt vienas dažniausių skeptiškų tonų nuskambančių apibūdinimų, nusakančių Beata Tiškevič. Tebūnė, tik jos dėka moteris pradėjo suprasti paties šio žodžio reikšmę ir meilę savo, bei savo pasirinkimams suvokti kaip teigiamybę. Bet žinai, yra dar porų, kur tu ne tai, kad ten mylėtis gali su kitais žmonėm, tu negali kavos išgerti su kitos lyties žmonėm. Pažiūrėti netyčia nei tą taip, pusę. Taip, taip, taip. Ši tūkstančius įkvepianti moteris viena pirmųjų drįso kalbėti apie intimius dalykus su kitomis moterimis, dalinti savo pirmaisiais išgyvenimais ir klausti to, ko dažnam iki jos klausti atrodė tiesiog nepatogu. 1, 2, 3. Laisvė meilė sau ir tikrosios savęs priėmimas, savęs meilės pamokos padėjo ne tik jai pačiai, bet ir daugybė jos pamokas sekusių mokinių. Kaip ši aktorė virto moterų sielos guru ir kuo čia dėtas verslas? Dar niekada nesijaučiau tokia gyva. Dar niekada mano kūnas nebuvo toks tvirtas. Tai Beata, pirmiausia, kaip tave surado to populiariojo šou Lietuvos televizijoje vykusiojo vedėjai ar prodiuseriai, aš neatsimenu net kaip ta šou vadinasi, kur su sakala. Auksinis balsas. Taip. Buvo. Su taip. Andrium Rožicku mes vedėm. Pažiūrėkime, Vaidas Baumila. O kodėl jūs pirštų rodo? Vaidas Baumila. Tikrai, o gerai, kad pasakėte, aš visai nebuvau atkreipęs dėmesio. Aš tikrai, aš kaip labai nekultūringai darau. Aš baksnoju žiūrovų į veidą. O viešpatė? Beata, jūs man atvėrėt akis. Ačiū. Aš daugiau taip nedarysiu. Gerai. O ką man daryti to? Jūs pajuokit, kaip jau. Klausykite, aš baksnoju. That's pretty good, though. Blat. That's pretty good. Ir jūs, balsuokite. Balsuokite, balsuokite, balsuokite. O dabar Vaidas atliks dainą. Oi, atleiskite. Oi, bus mėlynė. Oi, bus mėlynė. Prieš daug metų. Aš tada pasirodžiau tokiam Tado Vidmanto filmuotam filmuke YouTube'ai. Ir mes tiesiog važiavom ten automobiliu ir kadangi tuo metu su Tadu Vidmantu mes buvom labai geri draugai, jis uždavinėjo klausimus, aš kažkaip juos ten atsakinėjau ir nežinau, kažkaip išsprogo tas video, labai daug žmonių jį peržiūrėjo ir ten atsakinėjau ir nežinau, kažkaip išsprogo tas video, labai daug žmonių jį peržiūrėjo ir vienas iš tų žmonių buvo, kuris jį peržiūrėjo, buvo Andrius Rožickas, kuris kaip tik jau turbūt su prodiuseriais planavo filmuoti tą laidą. Ir jis ieškojo partnerės savo laidai. Ir mane pakvietė į atranką. Ir taip aš tapau laidos vedėja. Ir tu tapai labai populiari dėl to, kad tu buvai keistai juokinga. Tu buvai už taisyklių ribų, nepaisai jokių priimtų normų, o pati tai supratai, ar tai buvo visiškai spontaniška? Tas yra teisybė. Nu, tas labai labai aiškiai pasistebi nuo pat pradžių, nuo pat pirmo karto turbūt, kai pamačiau, nu, tipo Beta, ar išgirdau, nepamenu, kada aš pirmo kartą pamačiau, kur pamačiau, tai nebuvo viena iš tų laidų, nes, nu, nežiūrėjau tų laidų ever, bet kažkur, kai neišnekėjo, tas labai jaučiasi iš jos bendravimo, šiek tiek mano vieną lietuvių kalbos mokytoją primena.
jaučiasi iš bendravimo, kad nėra toks visai standartinis žmogus ir dažniau pasakys gal kaip jausis dažniau negu kuris ir taip biškai atviriau, gal naiviau kai kuriom vietom. Nu, jaučiasi toks šiek tiek unikalumo žmogus, tas tai tikrai, tas, nu, neįmanoma nuslėpti net. Ten pabendravus tikrai, man atrodo, nu, kai vat visi bendrauja, kaip jinai reaguoja dalykus, viską tas jaučiasi. Keletą tokių žmonių tik gyvenime pažįstu ir pažinojau, tai jos su jais visą laiką būna įdomus ašnekėti, nes biškai iš kitų pusių matų gyvenimą. Biškai niekas tau nieko nesakė, kaip turi elgtis. Aš gal visą laiką nujaučiu, kaip reikia elgtis. Man atrodo, kad kiekvienas žmogus supranta, kaip jis turėtų elgtis vienoje ir kitoje aplinkoje. Bet nebūtinai tu privalai tam pritarti ir elgtis taip, kaip iš tavęs tikisi. Tai gal aš sąmoningai daug dalykų dariau, nes man netiko, nu, aš nenorėjau būti taip, kaip mačiau, kaip kitos moterys vesdavo laidas. Nenoriu jų kažkaip pažeminti ar sumenginti, bet aš jaučiu, kad tai nesu aš, tai nėra mano braižas, nėra mano stilius. Aš visai kitoks žmogus. O kas yra tavo braižas ir kas yra tavo stilius? O, visų pirma, aš visą laiką galvoju apie save kaip apie žmogų. Ir aš labai daug standartų keliamų moterim aš atmetu. Aš nenoriu būti tiesiog kažkokia graži moteris, kuri neišsišoka, būna savo vietoj, visą laiką taktiška, nejuokauja. Aš tikrai nesu tai. Ir man atrodo, kad tokiu būdu gal aš daug žmonių kažkaip ir supykdžiau ir pati patyriau labai daug neigiamų reakcijų vien per tai, kad aš buvau tokia, kokia buvau. Bet aš tokiu būdu laimėjau didžiausią dalyką, aš nepraradau savęs. Ir man atrodo, kad tai yra pats svarbiausias dalykas. Kad kartais norėdami įtikti kitiems arba pritapti prie tos aplinkos, kuri yra, mes nukerpam labai svarbią savo dalį ir man atrodo, kad svarbiausia neprarasti savęs, to, kas tau svarbu, tavo minčių, kad ir kokios jos būtų galbūt netinkamos. Nepopuliarios. Nepopuliarios. Bet tik aš tavęs paklausiu, kodėl ten tavo kojytė yra sukruvinta, tu sakai, aš skutausi kojas. Tai būdama feministė ir žodžiu, propaguodama laisvę ir feministinės vertybės, kojas vis tiek skuti. Ne, tipo viskas, kas dabar ką jis pasakė, tai jo, čia manau labai racionalu ir logiška, aš viskam pritariu, čia labai mažai problemų turiu su šita Tiškevič. Netgi tada, kai jinai tą savo nebegėdą padarė vieną didelę vibratorių parduotuvę, aš netgi su to didelės problemos nematau. Man tik turbūt vienintelė problema buvo, tai kai aš su ją Facebook'e susiginčiau, kai ten apie alkoholį trumpai pasirašinėjom biškį. Toks, nežinau, nu aš tiesiog nepritariau jai, nes nepritariam pozicijai, bet nu ten nieko nei pikto, nei kažką, tiesiog dvi skirtingos nuomonės buvo po alkoholį ir ten, žodžiu. O kita vieta turbūt, kur vis tiek priekštą turėčiau, tai tas kalbėjimas su kitom moterim apie visą seksą, apie sekso edukaciją, viskas tas yra gerai, viskas tas yra tvarkoj, bet ta žinutė tokia, kad vos ne, nežinau, gal čia net nesu Tiškevič pagrindinė priežasis, bet su to naujos bangos feminizmu, kad maždaug go be a hoe ir viskas. Iš esmės jo, bet nepamirškinu, kad vis tiek visi sprendimai turi pasekmes ir kad gali ir dėl to būti pasekmių. Ir kai kurios tos pasekmes gali būti blogos, kur nu, nepatiks tau. To kažkaip tos atsakomybės tokios nelabai yra. Ten yra tiesiog ta žinutė tokia transliuojama, maždaug go be a hoe, daryk ką nori. Ir su to nieko kaip ir blogo iš esmės nėra, nu bet jo, tas, kad jo, atsakomybės tas kažkoks nešimas kartu su savim irgi, nu, turėtų būti ir apie tai pašnekama, nes paskui ten buvo ir iš draugių kai kurių, ir visokių istorijų girdėjau, kur, nu, kai tik tokia žinutė transliuoja, paskui gali būti ir dažnai būna ir ten šalutinių poveikių, tarkim, ir nėra pats geriausias dalykas planetai. Nu, bet čia tokie, sakau, minimalus priekaištai. Iš esmės, Tiškevič, manau, ten labai ir naudinga darė darbą, nu, su to nebegėdo projektu. Ten gal ir dabar dar aš dabar nebesakau, tipo, bet, yeah, anyway. Manau, kad gan protinga yra, bent jau dažniausiai, kai kalba. Aš netiek daug klausęs, apie ką kalba ten.
Kartais skutu, kartais neskutu. Čia irgi feminizmas yra apie tai, kad tu darai taip, kaip tau norisi. Kaip tu nori dažaisi, nori nesidažai, na, nori nusikirti trumpai plauks, nori atsiaugini juos. Tai yra, kai moteris pati kuria savo gyvenimą, vadovaudamasi kažkai savo norais, savo lūkesčiais, kai jį pati save formuoja. Ar tu man galėtum suformuluoti savo postulatus daugiau mažiau? Kaip tu manai, apie ką yra moteris? Ir jeigu yra skirtybės nuo vyro, tai kokios jos yra? Papai. Oi. Kodėl yra svarbu deklaruoti feminizmą, jeigu nėra svarbu deklaruoti maskulinizmą? Aš kažkaip pastaruoju metu pradėjau pati mažiau kalbėti apie feminizmą. Aš išlošiu šitos du paimdamas, aš daugiau gausiu ar ne. Savo gyvenimu, savo veiksmais jį įkūnyti ir galbūt nepiršti, neginti, nediskutuoti apie tai su kitais žmonėmis, nes tai labai daug energijos pareikalauja. Tai kažkaip aš dabar, anksčiau aš gyvenau galbūt labiau feminizmo teoriją, o dabar aš tiesiog esu savo feministė. Tai man atrodo, kad... Žinot, man pradeda galvoti, kai tą žodį naudoja galvodama, kad tai yra feminizmas, bet jis tiesiog gyvena savo ir laisvas žmogus. Nereikia feminizmo, kad tu būtum laisvas žmogus ir darytum ką nori, kaip nori ir gyventum savo. Bet jis tą priskiria tipo feminizmui. Panašu kol kas tiesiog jo, kad kažkam reikia priskirti, bet nebūtina to priskirti. Ar mėgindamas ištrūkti, pats save įdedi į kitą tokį kalėjimą. Ir tai reikia jau suvokti, kad tu jau ištrūkai iš to ir tau nebereikia kitų rėmų, apibūdint to feminizmu ar dar kažkokių rėmų. Tiesiog būk savim ir būk žmogus, be jokių to pribojimų ir viskas yra gerai. Nereikia to kišti rėmus kitus, kas yra feminizmas. Nes feminizmas turi irgi savo ten, kaip čia, savo limitacijas, tipo, I don't know, man šis leiblinimas tas niekad nepatiko joks. Aš esu aš mastau, ką aš mastau ir nebeginkit manęs dėti vienus rėmus ar kitus rėmus, ar vienai padint ar kitaip, aš esu aš mastau, kaip mastau individas, ne grupė. Tas, o feminizmas grinai apie tokį grup. Labai čia vėlgi apie tuos žmonių lūkesčius. Kai galvoji apie save kaip moterį, man atrodo, kad kartais galima labai likti tame stereotipų rėmė. Moteris ten daro taip, nedaro taip, čia moterį tinka, netinka ir taip toliau. Bet kai galvoji apie save kaip apie žmogų, daug labiau viskas išsiplečia. Man atrodo, kad vyram tai irgi gali būti aktualu, kad tu tada renkiesi profesiją tokią, kokia tau tinka, kas tau yra įdomu, domiesi tais dalykais, kurie tau yra įdomus ir net nepaisiai to, ar tai tavo lyčiai yra tinkama ar netinkama. Tu tokiesi arba nesi toki. Bet jo, bet prie ko čia feminizmas? Vėlgi. Žmonės eina į profesijas, į kolegijas dėl to, kad tėvai spaudžia, aplinka spaudžia, tenai šeimas kūrės, nes taip auklė, kit spaudimai. Čia net nepriklauso vyras ar moteris, apskritai žmogus labai dažnai sprendimus priema dėl to, kad yra kažkokios kitos, kažkas kiti tikis iš jų kažko ir kitokie spaudimai yra. O prie ko čia feminizmas? Tu gali būti visiškai nefeministas, savęs taip nevadinti, nefeministė, savęs taip nevadinti ir gyventi kaip laisvas žmogus savo sprendimus priminėti ir viskas. Kam reikia vadinti save feministę tada šito atveju, nes kol kas tas feminizmas visiškai neprie ko. Žinot, išvarna dalykus, vat, ten, kada šeimas turėti, kur ką studijuoti, gal profesijas ne tas. Bet čia visi žmonės į tos rėmus įkrenta dėl vienokio ir kitų priežasčių. Ir vyrai, ir kiti, dėl aplinkų, dėl tėvų, dėl senelių ir panašiai. Ar tikrai čia feminizmas, po jo, glaudžiai susiję ten, tipo, dėl tų profesijų ir panašiai, bet, tau nereikia feminizmo, kad tu galėtum eiti bet kokią profesiją, kokią tik nori eiti. Ar nebūtina savęs kažkaip užsidaryti ir taip vadinti vien dėl to, kad tu, sakai, ką nori sakyti, arba dirbi, ką nori daryti, ar panašiai, arba nekreipi dėmesio į tos visuomenės standartus. Labai daug žmonių nekreipia į dėmesį, ar aš kažkada kreipiau dėmesį į visuomenės standartus, tai manęs nepadaro feministė, feministų tipo. Tiesiog daug yra žmonių laisvų ir sakau ir pažįstu tokių, kurie tiesiog gyvena ir jie neturi reikalo save leiblint. Va, aš toks,
pakeičiau savo pažiūras, dabar aš feministė, tipo, arba pradėjau laisvai gyventi, dabar aš feministė. Nu, taip kažkaip, I don't know. Skiriesi arba nesiskiri. Žodžiu, kad pats žmogus yra savo gyvenimo šeimininkas. Tai true, visiškai true. Tai galbūt yra feminizmas labiausiai. Ir gal labiausiai mano feminizmas atsiskleidžia ir santykiuose su mano partneriu. Man labai svarbu formuoti lygiavertišką ryšį. Kad namuose mes esame partneriai. Mes nesame, kad vat, jis yra vyras, aš esu moteris, aš ten gaminu, jis parneša į namus ten. O tau nebūtų paprašiau nieko neformuoti, tiesiog mylėti? Ir kad tave mylėtų? Fair question. Well, fair question. Ar tikrai reikia leiblus dėt ant viso šito? Gerai, tu būkit partneriai, all right. Atrodo kaip sveiki santykiai, paremti atvirumu, dialogų, tipo, sure. Su to nieko nėra blogo, bet ar viską reikia leiblint? Sorry. Tipo, ar tikrai viską reikia leiblinti į kažkokius pavadinimus? Dar įdomu, ar yra maskulistai argumentas geras būtų, jeigu aš netvarkau automobilį, nereiškia, jog nesu vyras. Tipo, čia kai viską per daug leiblini, va tada ir iššoki tokį kampą, nes šiai, nu, teisingai paklausė, tipo, ar, nu, ar tikrai reikia, tiesiog galit būti santykiuose ir, nu, sustart viską be šitų visų pavadinimų 30. Kam reikia jų? Čia tiesiog mylėti ir kad tave mylėtų. Čia, man atrodo, kad tai meilė be abejo. Trunka pirmus 3 metus? Ne, meilė be abejo labai svarbus jausmas, bet meilė apskritai, bet meilė yra toks apskritas dalykas, kaip ir laimė ir taip toliau. Bet yra tam tikri dalykai, kaip ir gyvenimo vizija, ribos asmeninės. Man atrodo, kad turi būti ir kažkokie tokie dalykai, nes mylėti... aš labai mėgstu gyvenime derinti emocinį pasaulį ir racionalumą. Bet jeigu tu okay, vieną kartą, neatsakai klausimą, kuris tuo metu buvo išskleidęs sparnus ir padarė kažką peržengiant ribas, ar ne? Uh-huh. Bet bandė padaryti kažką nepaprastai žavingo ir įspūdį tau darančio. Jis sudrausminė, tai jis daugiau niekados tų sparnų neskleis. Nes tu jam pasakėjai, kad aš esu sąsiuvinys langeliais. Iki čia, nuo paraštės iki paraštės. Ir toliau ne. Ir daugiau nieko būti negali, nes būti negali, nes aš taip sugalvojau. Ar tu nemanai, kad tu pati skurdini jūsų pačių emocinį gyvenimą? Tai čia vienas, ar ne, klausimas. Kitas klausimas. Jeigu mes, vis dar būdami žmonės, dauginamės lytiniu keliu, nes kol kas kito būdo nėra, jis ko gero labai greit atsiras, ar ne? Ir ko gero, žmonės būtų galima klonuoti, bet matai, stebuklas. What the fuck? Kaip mes perėm prie šitos temos? Davai, dropinam feminizmą, kalbam apie šitą temą. Šitą temą yra daug įdomesnė. Apie žmonių klonavimą. Let's go. Daug įdomesnė. Klonavimo degradacija. Vienas svarbiausių konceptų visame sci-fi yra. Tie ateiviai, kokius vaizduoja tie pilkieji, vadinami ateiviai didelėm akim ir smegenim, tai yra tiesioginė pasiekmė, nu, pagal tą lore, I guess, sci-fi. Tai, kad žmonės tolimoje ateityje pradėjo klonuotis, nebesidaugint, ir ta klonavimo degradacija po truputį išnaikino visus Stargate ateivius tuos Stargate serialuose. Oh my god, čia būtų daugiau įdomesnė tema, blėt. What the fuck, kaip jinai sugebėjo per vieną klausimą jinai sugebėjo. Bet žiūrėk, jeigu tu vyrui, nu, sudrausminsi vyrą, jeigu jis kažką labai tokio pamėgins vyrišką padaryti, tau nepatiks, jis daugiau nedarys. Beje, klonavimas. Nustabuna. Žmonės dauginasi lytiniu būdu, tai iš to išsivysto kažkoks ypatingas ir unikalus individas. Kai tu jį klonuoji, tai išsivysto to... She goes on! Tai kitaip sakant, vis tiek nuo to lytiškumo pabėgt mes kol kas niekur negalime. Tai žiūrėjau, what the fuck just happened. Tai kur tada
toj feministiniai teorijoje atsiduria moterystė ir motinystė. Oi, čia, aš nežinau, mano... Kas čia per klausimas buvo? Kai, fala, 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 blėtrik. Pirma, jinai pasakė, okei, okay, aš gal supratau, ką jinai norėjo paklausti ir link kur suko, gal. Nu, tipo, kad tos teisyklės, norint būti labai laisvam ir nepriklausomam, tu save pastatai į rėmus, feminizmo rėmus. Ten pati tiek daug vartoji tų visokių apibrėžimų, kad tu pasidarai mažiau laisvo žmogus negu bet kuris kitas, vien dėl to, kad tu dėl tos laisvės sėkimo tiek daug tų pačių rėmų susigalvoji vos ne. Ir kad, tipo, nu, reikia gal daugiau laisvės duoti, bet tada nelabai supratau, prie ko čia ta motinystė. Bet supratau, ką norėtų pasakyti dėl to klonavimo. Nu, kad, tipo, jo, jeigu tie rėmai gal turi šalutinį poveikį, kad tada nieko naujo, nieko įdomaus neatsiras, nes visi, nu, negalės iš tų rėmų ištrūkti. Kaip su klonavimu. Jeigu bus, nu, klonavimas, tai nėra tų random mutacijų tipo, iš kurių atsiranda žmonės skirtingi nuo tėvų, pavyzdžiui, ar panašiai. Jeigu mes klonuotumėm, tai tipo, nu, visi kaip kloniukai būtų. Atrodo, gal reikėtų kalbėti su feministinės teorijos, kokia nors mokslų daktarė. Aš galiu tik kažkaip... Feminizmas daug ir viskas, tai nauja idėja. Feministės susilaukia vaikų, jos kuria įvairiausių santykius, jų yra visiškai įvairiausių. Bet tu man pasakyk, iš kur atsiranda tas feminizmas? Ar tave kas nors gniuždė vaikystėj? Ar tu patyrėjai kokias nors siaubingas psichologinės traumas? What? Tave kas nors žemino, kas nors trypė tavo kaip moters orumą? Iš kur atsirado tas poreikis feminizmui? Wait a second. What? Feminist... Fuck, kaip jas pavardė? Mildažytė? Šita čia jo. Tai pala, Mildažytė galvoja, kad feministė gali atsirasti tik... Vos ne kaip kažkokia psichinė lyga, žinai. Tik po belen kokios traumos, ten vos ne kaip vaiką turi žaginti, kad feministė atsirastų. What, na? Mane gaudo zombis. Bet aš jaučiu, kad jūsų klausimas kyla labiausiai iš to, kaip jūs matot feminizmą. Kad feminizmas atsiranda iš kažkokio jau, kad labai blogo gyvenimo, kaip toks gynybinis ne, kažkoks... Taip, aš manau, kad tai atsirado pirmiausiai iš sufražysčių, iš mėlynųjų kojinių, iš visų kitų reikalų, kur reikėjo apsiginti, reikėjo, žinai, nu, iki kraštutinumų, kur nusipjaunamos krūtis, deklaruojant ten ir taip toliau. Visą tą istoriją aš puikiai žinau ir teoriją aš puikiai žinau. Mhm. Bet man net ir dabar, būnant 55 metų damai, nekyla klausimas išsitraukti feminizmo kortos ir pasakyti, kad va tik tai būdama feministė, aš galiu kautis ir užimti tam tikras vietas. Man užtenka to, ką aš esu sukaupusi. Ir man užtenka, aš nesuprantu, kodėl, tiesiog mane nuoširdžiai domina. Uh-huh. Kodėl tau yra tai svarbu? Man atrodo, kad feminizmas visų pirma yra apie lygias moterų ir vyrų teisės. Lietuvoje šiuo metu vis dar atlyginimai skiriasi moterų ir vyrų. Ir mes čia... Don't go there! Fuck, blėt, aš nežinau. Gerai, atmetus viską. Atmetam viską. Ok, feminizmas yra svarbus leiblas, tu nori vadinti savo feministę, fine. Bet turbūt šudiniausia tema, kurią gali liesti, tai tas jobanas wage gapas, kur visos iki vienos tos feministės cituoja vieną ir tą patį Delfio straipsnį prieš 8 metus parašytą, kur netgi tam pačiam blėt straipsnį parašyta, kad tyrimas yra atliktas neįvertinant skirtingų pareigų, net ten visko to. Ir koks wage gapas be egzistuotų, kuris, man atrodo, tikrai kažkoks egzistuoja, jis yra daug mažesnis negu kad tas reportas, nes ten neįvertino vat, būtent net kokias pareigas užima. Ir jau kai pradeda feministės kalbėti apie šitą temą, iš karto jau duoda tiek parako ginčytis ir kritikuoti ir panašiai, ir visam pasauliu lygiai tas pats vyksta. Ką daug geriau būtų sakyti, tai kad ten darbo aplinkoj engimas, žiūrėjimas kitaip, kas yra visiška teisybė ir panašiai, bet tas wage gapas, god damn it, yra tokia sudėtinga tema. Ir netgi tas wage gapas, reikia klausyti, kodėl atsiranda, iš ko. Yra daug geresnių temų,
kurias galima kalbėti, mėginant paaiškinti, kodėl feminizmas reikalingas, bet šitas tiesiog yra blogas kalnas, ant kurio kovot, žodžiu. Ple, reiktų paieškoti dabar, ar paskutiniu metu atsirado kažkokių šiek tiek up-to-date tyrimų. Jo, yra labai daug dalykų, dieve, aš draugių turiu daug, aš tiek esu istorijų girdėjęs, kaip darbuose grinai engia ir, nu, vienintelė priežastis dėl to, kad į moterį darbuotoją žiūri ten kaip antrą rūšę vos, ne vapšė, kaip neišmanėlė ar dar kažką, yra labai daug dalykų, yra dar ir labai daug biologinių dalykų, kur moteris tikrai ir tos pačios draugės būna labai mažiau linkusios kovoti dėl savęs ir akis draskyti ir tylesnės būna, čia tie iš Jordano Petersono žodžių bagažo pasiemus tie agreeableness ir panašiai traitai, tokios savybės moteriškos labiau, kur daugiau moterų turi ir stipresnių pavidalų negu vyrai. Daug va tokių dalykų nulėmė, kodėl dar moteris mažiau uždirba ir kodėl neišsikovoja tiek. Bet tipo jau kai pradeda ai wage gap ir viskas, čia taip banalu ir kvaila ir sakau, dažniausiai cituoja tos pasenusius, kur ten net parašyti, kad net čia ne ta reiškia seniai. Mokytis neselė, jo, čia yra auklėjimas, viskas turi, tai gerai, klausaus. Kalbame tikriausiai apie privilegiją. Aš esu už tai, Mail kad privilege, žmonės, ne? Kiek įmanoma, labiau turėtų vienodas tada, galimybės. Bet, tada, aš irgi. Paimkim, taip ir aš gyvenau baisių laikų. Aš irgi, bet aš esu visiškai už tai, kad visi žmonės turėtų lygias galimybės. Obviously. Kai moteris, kuri vilko klaikų namų ūkį, viską veikia namuose, dar turėjo ir lygias teisės. Kam jums reikia tų lygių teisių? Aš noriu nelygių teisių. Bet aš noriu, kad mane praleistų per duris, aš noriu, kad mane gerbtų ir mylėtų ir taip toliau ir taip toliau. Bet tai nebuvo lygios teisės, kai moteris už viską buvo atsakinga ir namuose, ir turėjo dirbti, ir dar vyras gulėdavo ant sofos, ir dar ten, kaip nors su ja dar negražiai elgdavosi namuose. Tai čia nėra lygios teisės. O kodėl nors susimastai, kodėl taip atsitiko? Pavyzdžiui, Lietuvoje. Sovietų laikais? Ar kada? Sakykime ir sovietų. Mastei kada nors apie tai? Lietuva buvo agrarinė valstybė, ar ne? Ir buvo mažasis ūkis, kurio užsėmė moteris. Ir buvo didysis ūkis, kurio užsėmė vyrai. Tai buvo arkliai, gyvuliai, arimasėje ir taip toliau. Moteris tai buvo mažasis ūkis ir ten karvės, vištos ir linai. Ir staiga sovietai atima iš vyro viską. Atima žemę, kas buvo jo esatis, atima žirgą, kas buvo jo naktigonės, jo vyriški pašnekesiai, ta pati psichoterapija ir taip toliau. Ir palieka 6 suotkas bulbam augint. Ir tas vyras, matydamas, kaip jo kumelė nacionalizavo ir jos net išmaudyti negali, jis sėdint suopkės, rūko, geria šnapsą, perdžia, ir reikia ant bobos, nes daugiau neturi ant ko. O moteris, tomsik. Jo, nuostabus laikai, tiesiog nuostabu. Žiauriai geri laikai, vat iš jų reikia pavyzdį imti rinktai. Nei prisitaikė, nes jai tas mažasis ūkis liko. Plius jai, dar sovietų valdžia pasiūlė, kad negali felčerė kokie ten dirbti. Ar dar kom nors. Ir jinai iš esmės, dėl savo lankstumo ir labilios psichikos, jinai išliko. Tai ar už tai mes dabar turime kuldašinti tos savo vyrus? Kurie ir taip baisiai traumuoti. Bet aš nekalbu jokiais būdais apie vyrų kuldašinimą. Jokiais, niekada jokiais. Matai, va, problema yra. Problema. Problema su to leiblų feminizmas. Todėl aš rekomenduoju. Geriau yra būti savim, būti savo žmogum ir kuo mažiau savo priskirti etikečių. Kai tu prisiskiri savo etiketę, aš demokratas, aš feministė, aš whatever. Tu nori, nenori, tada prisėmi daugiau pozicijų, ką kiti demokratai ar kitos feministės palaiko. Ir yra labai daug naujos bangos feminiščių, kurios realiai labai bešina vyrus. Ir tai yra, nu, diskusijų taškas dabar jau daug metų iš tikro. Tu matai, va, tam ir yra problema, kodėl aš rekomenduoju. Kam save statyti į bet kokį rėmą, kur tu turi paskui ginti bet kokią poziciją, kuri tau net nepriklauso, vien dėl to, kad tu feminizmą gal supranti kitaip biški ar panašiai. Tai kam iš viso tau tie rėmai? Tu būk tu. Tu būk individas. Beata Tiškevič. Nuostabus, unikalus žmogus individas.
kam reikia tiek tų leiblų, kur paskui vat, bet kas, vat, bet koks žmogus, mildažytė, kokio, jo čia, blėt, pamirštų pavadėlis. Galės ateisti, kai taip pala, tu save laikai feministė ir žiūrėk. Pavyzdžiui, Amerikoje yra feministas ir tokios, tai čia tu visą tą irgi palaikai ir tau reikės gintis nuo to. Vietoj to, kad jeigu tu nebūtum pasakus feministė, galbūt, nu, kad tu esi feministė, tipo, jinai galbūt paklausius, o ką tu manai apie tą ir tada net nebūtų tau jokia priskirta iš anksto, nu, kažkokia ten feminiščių bruožas. Man va tas nepatinka turbūt su dažniausiai, kai tu priskiri save kažkam arba tu su to grupiniu identitetu. Kur tada žmonės ne tai, kad klaus tavo pozicijos, o jie paklaus tavęs gal vienos pozicijos, sakys, a, tai reiškia, tu esi, nu, ar demokratas ar kažkas, ir tada tau priskirs visas pozicijas, kur kiti demokratai, pavyzdžiui, palaikytų, ar tas stereotipinis demokratas palaikytų. Ir va čia jau man nepatinka tas mąstymas grupinis, grupinio, group identity mąstymas. Nes išnyksta individas tada ir mes jau nebesigirinam, o tai gerai, paklausot individą, už ką jisai stovi. Todėl aš save laikau, kiek įmanoma arti centro, viskame visur. Balansas aš per vidurį. Nes aš turiu įvairių pozicijų ir vienoj pusė, ir kitoj pusė. Ir man svarbiausia yra paimti kažkokį idėją ir mąstyti apie ją. Ir tada gal palaikysiu vieną pusę, gal kitą, bet niekad nespręsti šitaip, nu, kiek įmanoma, aigės nespręsti šitaip. Bet, nu, irgi sunku išvengti visi kalti tom kažkokiu lygiu. Gerai, toliau. Kiais būdais, aš kalbu apie pagarbą žmonėms. Ir feminizmas, bent jau kaip aš jį suprantu, jis va. Niekada nebūtų. Va, bent jau kaip aš jį suprantu. Nu, tai kam to žodžio iš vis tada? Tu būk tu, tu būk savimi. Prie ko šis feminizmas? Buvo prieš vyrus. Ir aš manau, kad mūsų šioje visuomenėje moterims trūksta tam tikrų dalykų, bet lygiai taip pat ir vyrams trūksta. Man atrodo, mes turėtumėm suteikti jam erdvę, labiau skleistis jų emociniam pasauliui. Daugiau jo suprasti, leisti jiems ne visada būti stipriais, nes iš tikrųjų Lietuvoje yra savižudybės labai didelė problema. Tikriausiai irgi žinot apie tai. Bet labiausiai šita problema liečia vyrus. O kodėl tu tokia visuomeniška? Kodėl tu negyveni savo pačios gyvenimo? Apie ką tu būni, kai būni viena? Apie knygas. Nežinau, man labai įdomu pažinti žmonės. Man visą laiką buvo labai įdomu. Tai... La, čia buvo katas koks nors. Apie ką tu... O kodėl tu tokia visuomeniška? Irgi žinot apie tai. Neatsakė tą klausimą. Bet labiausiai šita problema liečia vyrus. O kodėl tu tokia... Nebuvo jokio kato. Man labai kažkaip nepatiko, kad, nu, gal toliau tos temos nebevysti, nes jis kaip ir atsakė tą klausimą, bet čia galima toliau pavysti, tipo, nu, ir bet... Atrodo, tiek daug dalykų liko neišsakytų čia ir panašiai. Nu, anyway, nežinau. Norėtus daugiau biškai. Bet, ai, guess, visą laiką taip televizija daro. Tai visuomeniška. Kodėl tu negyveni savo pačios gyvenimo? Apie ką tu būni, kai būni viena? Apie knygas. Nežinau, man labai įdomu... Pažinti žmonės, man visą laiką buvo labai įdomu, tai aš galbūt dėl to ir pradėjau psichologiją dabar studijuoti, nes aš noriu suprasti, kaip žmonės masto, kokios skirtingos logikos būna, iš kur visa tai ateina. Tai aš gyvenu savo gyvenimą, tikrai gyvenu puikų, ramų gyvenimą, bet man to pačiu labai įdomu ir žinoti, kaip jaučiasi kiti žmonės, kaip jie gyvena. Nes o iš kokios tu esi šeimos kilusi? Iš paprastos šeimos Vilniuje. Tai bet tavo tėveliai buvo kas? Amatininkai, ar mokytojai, ar mano tėtis, darbininkai? Darbininkai, taip. Galbūt dėl to tau atrodo, kad tas kažkoks intelektinis, kažkoks toks pakilėtas gyvenimas yra svarbesnis negu tiesiog gyventi gyvenimą? Bet aš nemanau, kad... Ką? Ne, visi, kurie šiek tiek labiau gilinasi dalykus, tai, vėlgi, kaip ir pats feminizmas, nereiškia, kad tave blet tvirkino ar kažkokia trauma buvo, nes kitaip feministės negali atsirasti. Praktinis gyvenimas yra gerai, bet žmonės yra skirtingi. Vieni masto giliau ir kitiem rūpi klausimai atsakyti, iš kur mes atsiradom, kokia gyvenimo prasmė, kas už mūsų žemės ribų, visatą gilintis. Kai kuriem žmonėm yra įdomu šitie klausimai, labiau filosofiniai netgi iš esmės, kai kuriem ne. Bet tai nesusiję, kad va, mano tėvai buvo darbininkai, tai tu čia dabar maždaug ieškai gilesnės prasmės ir, nu, negyveni to praktiško gyvenimo. Visų pirma, nu, tie dalykai nėra išmislas, pažinimas nėra kažkoks, nežinau, svajonė. Labai daug mokslininkų siekia pažinimo, nu,
labai kažkaip įdomiai šitą žiūri, įdomu, kaip Tiškevič, kaip Beata Tiškevič atsakysi šitą, bet jo, čia man nepatinka, ką daro šitą pati klausinėtoje. Labai jos toksai požiūris persidoda ir, blėt, aš iškart labai norėčiau paaiškinti dalykus, kaip jinai žiūri. Atsuksiu dar kartą jos klausimą. Tas kažkoks intelektinis, kažkoks toks pakilėtas gyvenimas yra svarbesnis negu tiesiog gyventi gyvenimą? Jo, kam gilintis į intelektą, į kažkokius jausmus, emocijos, tiesiog gyvenk paprastą gyvenimą. Ir neklausinėk klausimų, neuždavinėk klausimų, nebūk smalsi kaip žmogus. Tiesiog gyvenk paprastą gyvenimą ir čia nesijaudink apie tą emocinį intelektą, kas čia išmeslas kažkien. Žinok, taip skamba grinai dismissive maždaug. Nu, jeigu tau neįdomu, gerai, bet žinok, yra daug žmonių, kuriem yra įdomu. Lygiai taip pat, jeigu tau neįdomu, kad kiek yra planetų, kiek yra galaktikų, jeigu tau neįdomu jokie filosofiniai klausimai, idėjos, tai reiškia, kad kitam nėra įdomu. Jo, nepatinka man šičia jau, kaip jinai klausia tų klausimų. Bet aš nemanau, kad jo negalima jų sieti. Mokslai man visą laiką buvo pats mėgstamiausias dalykas, nes aš kai pradėjau lankyti lietuvių mokyklą, aš nemokėjau lietuvių kalbos visiškai. Tai man reikėjo labai labai stipriai stengtis, kad aš bent jau galėčiau sakinį suprasti. Ir man knygos labai padėjo kažkaip visą tai išmokti, sužinoti. Ir paskui mokyklą labai gerais pažymiais baigiau ir pasukau į aktorinį, bet visą laiką jaučiau tokį ilgesį tam moksliniam pasauliui, kad skaitydavau pati visą laiką daug knygų, bet jaučiau, kad man reikia kažkokios krypties ir dabar labai džiugiuosi, kad vėl einu į universitetą. Man atrodo, kad žmonėms, kurie galbūt yra gimę ne privilegijuotose šeimose, jiems vienas iš būdų pakeisti savo gyvenimą, pasiekti kažką daugiau yra mokslas. Ir man visą laiką mokslas ir knygos buvo tas būdas. Tiesiog pačiai kurti kitokį gyvenimą, negu iš kurio aš atėjau. O dabar tu turbūt viena iš nedaugelio moterų, kuri prabilo apie intymų moterų gyvenimą, apie tai, kad gali būti kažkokie kiti pasitenkinimo būdai. Seksas nėra kaip testas, kurį tu išlaikai arba ne. Tai yra tiesiog procesas ir idėjus. Darbo į tai galima pakeisti seksualinį gyvenimą. Sekso terapeutai, sekso žaislai, savo kūno ir partnerio kūno pažinimas. Ši kelionė gali būti net labai įdomi, dėl to nereikia pasiduoti vien susidūrus su kažkiom pirmom, antrom, dešimtom nesėkmėm. Kodėl manai, kad apie tai reikia kalbėti? Aš manau, kad apie tai reikia kalbėti. Man atrodo, kad jeigu man atrodo, kad apie tai reikia kalbėti, mes gyvenam demokratiniai valstybėje, aš labai tuo džiaugiuosi, yra laisvė, tai tiesiog tuomet kalbė apie tai, kuri apie tai ir susirandi žmonių, kurie irgi palaiko tą temą ir kurie irgi galvoja, kad apie tai reikia kalbėti. O kiek pati kartų per savaitę myliesi vidutinį? Apie viską reikia kalbėti. Nu, čia toks labai nu, kodėl, intimus. Bet kalbė apie tai kasdien. Mhm. Tai kiek kartų mylėsi, klausiu tai. Ne, aš neatsakysiu šitą klausimą. Šiek tiek o kiek kartų apie tai kalbi? Apie tai, ne, mes kalbam apie... What the fuck, ar turim tai durna, ar nesupranti skirtumą? Tipo, tai yra asmenis. Kalbėti apie seksą nėra tas pats, kas dalintis asmenio gyvenimo detalėm. What the fuck? Kalbėti kažkokią temą, tai nėra tas pats, kas nu, dalinti savo asmenio gyvenimo dalykais. Kažkas šiaip per klausimas... Ir tai dabar, kad nepasakė, bet apie tai kalbė, ne apie savo asmenį gyvenimą, kalbų tipo, ne, aš nežinau, gal ir kalbėjo ir apie savo asmenį gyvenimą, nežinau, bet, nu, iš tų pavyzdžių, kur dabar parodė, tai, tipo, bent jau per tą interviu iškarpį ir parodė, tai ne apie savo asmenį gyvenimą nekalbėjo, bet kalbėjo tą temą. Apskritai apie seksualinę sveikatą. Mes edukuojame apie moterų kūną, kad mes tikrintumėme savo sveikatą, kad nesigėdytumėm, kad... Jums cringe? Aš nematau čia cringe, tiesiog vedėja tokia biškiuka įdomi. Bet man nėra cringe kol kas niekur. Kad atsisakytumėm tų visokių ribojančių įsitikinimų, kurie yra tokie apie seksą ar apie patį seksualumą. Nes mano karta neturėjo lytinio to švietimo mokykloje. Ir nors jis tikrai visai reikalingas.
Tai man atrodo, kad mes dabar darom tokį lytinį švietimą suaugusiam žmonėm. Bet žinoma, tiem, kuriem tai įdomu ir mūsų seka manau, žmonės, palaiko tą bendruomenę, kuri pritarė šitą idėją. Gal žinai, netobulė. O aš esu sugalvojus tokį juoką, kur galvoju, kad mūsų dabartinė visuomenė yra tiek nukrypusi nuo ribos, nuo šies, kad turbūt mes visai neužilgo prieisim tokį tašką, kai pora pasimylės. Visa tai transliuos tiesiogiai internete, bet orgazmą patirs tik tada, kai gaus 150 laikų. Nes jeigu jų negaus, tai ir orgazmo nepatirs. Ką? Negalvoju, kad taip gali būti. Nes mūsų sąmonė yra tiek susieta, jau nebe su mūsų pačių pojūčiais, bet su tuo, kaip mus vertina aplinka. Ir nu, tas... man dėl to ir yra įdomu su tavim kalbėtis, nes tu vieną vertą kalbėjai apie tai, kad tu išreiški savo vidų, bet ir vėl visą laiką esi apsistačius veidrodžiais, kurie reflektuoja į tave pačią aplinkinių reakciją. O ką jūs turite mintį sakydama, kad visą laiką esu apsistačius? Žinokit, man atrodo, pati vedėja nelabai supranta dažniausiai, ką nori paklausti, nes labai taip supras, kaip nori čia. Nu, ta mintis, nu, visi pirma, aš nemanau, kad Beata yra ta žmogus, kuri labai tenai yra suinteresuota, kaip ją matys žmonės ir panašiai. Man kaip tik tai priešinga vaiba, nu, bent jau sudaro, kai tokia maždaug jai daugiau pohui. Gal tas leiblinimas jos pačios yra, nu, dar kita problema, kurią pati galbūt vieną dieną išspręs, jeigu pagalvos, kad jau rimtai, kam man čia reikia leiblint. Bet... nemanau, kad jinai suinteresuota ten labai laikais ir dar kažkaip. Bet jo, kaip be būtų, prie ko čia Beata? Jei šnekėjau dabar apie tą seksualinį švietimą, prie ko čia dabar... Ano. Manai, kad Mildažytė čia tipo specialiai taip elgės, kad išprovokuotų Beata? Gali būti, aš nežinau, Mildažytės interviu ėmimo praktikų, gal su visais taip elgėsi. Aš neįsivaizduoju. Nežinau. Gali būti? Gali būti, tikrai gali būti, kad tipo... Kaip kažkada Ben Shapiro nuėjo į laidą UK, ten kažkokią radio laidą su to vedėju, kuris tipo techniškai labai panašių pažiūrų yra. Bet tokius klausimus uždavė, kad Benas Shapiro pagalvojo, kad čia grinai jį vos nepuola ir panašiai, ir jis tenais išėjo iš ten interviu. Nu, tipo, tai visai gali būti, kad čia, žinai, tiesiog užduoda klausimus provokuojančius šiur ir tu gink savo pozicijas ir nu, tiesiog daro, ką žurnalistas turėtų daryti, bet tipo, nežinau. Bet žinau, kad man panašiau, kad čia labai tokių senų pažiūrų moteris, kuri tikrai turi tokią kaip nuostatą prieš Beatą jau susidarius vaizdą. Man bando gal labiau prigauti ją ar kažkaip, bet labai nesigauna, nes pusę kartų net nesuprantu, kaip čia jis suriša dalykus ir kažkaip nori atrodyti protingai ir prasmingai, bet iš esmės nėra nei tokia, nei tokia. Labiau man taip atrodo, bet sunku pasakyti iš, žinai, 15 minučių pokalbio. Todėl, kad visa tai yra vieša ir visa tai yra skirta kažkam, ne savo pačiam. Jo, gerai. Visa tai yra skirta kažkam, bet nebūtinai dėl to, kad dėmesį gautum. Tame esmė. Taip, jau kai kažką dedi į viešumą, kaip ir aš, viskas, ką aš darau tada, ką yra skirta, kad aš laikų gaučiau. Nu, motyvacija į viešumą kelt nėra vienintelė, kad laikų gautum. Lygiai taip pat negalima sakyti, kad Beata apie seksą su moterim, ten, nu, apie moteriškas temas, whatever, šneka ir viešumą deda vien dėl to, kad laikų gautų. Nu, tipo, iš tokio, ne, tai yra edukacinis dalykas, norisi kalbėti tą temą, nes nieks nekalba, tam yra, gali būti belinkiek priežasčių. Man atrodo, čia tai norėjo pasakyti tą interviu ėmėją, laidos vedėją. Kad ir nesupranta, vat vėlgi, to skirtumo, kad jeigu, nu, ne tik, nesupranta, bet tą sako, I guess. Jeigu tu dedi dalykus į internetą, nėra vienintelė motyvacija ta, kad gautum laikų. Ir, kaip sakant, orgazmą patirtum dėl laikų. Yra daug skirtingų priežasčių, taip, kad kaip žmonės ne visi streamina tam, kad pinigų užsidirbtų, ne visi streamina, kad kuo daugiau žiūrovų turėtų, skirtingos motyvacijos gali būti. Jam,
kaip Markas Aurelijus rašė. Ne kažkokiam savo patyrimui, bet visą laiką yra kažkas edukuojamas, su kažkuo dalyjamas ir taip toliau, ir taip toliau. Tai vat, klausimas yra, nes, pavyzdžiui, jeigu man labai įdomu, ką nors sužinoti apie savo vaginą, nu tai aš apie ją ir įsiaiškinu. Bet needukuoju aplinkui savo 4 kaimiečių kaimynų. Gerai, o kodėlgi ne, man, pavyzdžiui, svarbu, kad žmonės žinotų. Aišku, kad gali būti. Aš už tai ir tyraujas, man už tai ir įdomu. Nežinau, man taip atrodo labai normalu, tai yra mano kūryba. Ir... Aš net nesuprantu klausimą šitoje vietoje. Tai jeigu tu kažką sužinai, tu turi tą ir laikyti sau. Kaip tik, čia yra tokia nepagarba ir iš pradžių gal pasireiškia. Nepagarba intelektui, žiniom ir domėjimuisi dalykų. Ir aš esu keletą žmonių tokių gyvenime sutikęs ir manau daug tokių yra, kur kaip anksčiau klausė. O kam tu čia gilinėsi tuos kažkokius emocinius, intelektualinius dalykus, tiesiog gyvenk paprastą gyvenimą. Maždaug būk biškai paprastesnis, tai yra nieko nesidomėk. Čia yra toks gal sovietinis požiūris, tu nieko nesidomėk, eik dirbk ir gyvenk savo gyvenimą, žinai? Nes jo, kaip aš matau ir kaip pažiūriu, intelektą, smalsumą reikia gerbti, tai yra labai geros savybės, man patinka šitas savybės, žmonės auga, sužino, ir tada jeigu tau yra įdomu tas dalykas ir tu sužinoji kažką naujo, tu nori pasidalinti su kitais žmonėm, nes tu sužinoji kažką naujo, aš tą ir darau jau, kiek tik galiu ir kaip galiu, visą laiką dalinuosi informaciją, kai lolo žaidžiau, forume postus rašiau, ten, kaip ten sekasi su komanda užsienį, viską tiesiog internetą dėjau, nes buvo žmonių, kuriem įdomu buvo pamatyti iš tos kitos pusės. Todėl žmonės, nu, jo, tai tas toks dismisinimas žmonių, kurie domis dalykais, sužino dalykais ir tada nori pasidalinti su kitais, paedukuoti kitus ar papasakoti kitiems, jinai tarsi smerkia. Nežinau, ką reiškia horizontalus ir vertikalus bendravimas, by the way. Čia vedėjai mano, kad yra pratingesnio už betą. Optinis mano, nori taip pasirodyti gal. Nežinau, ar mano taip, gal ir mano taip, bet toks jausmas, kad nori taip pasirodyti, bet nežinau. Man labiau pasirodo, kad čia vedėja visiškai nesupranta to, kad, vat, kaip sakau, vertybės yra skirtingos žmonių ir kai kurie žmonės ir, manau, tą tokį vat, intelektą ir tiesiog smalsumo žmonių, natūralų smalsumą ir tada norą dalintis tom įgautom žiniom, tai yra taip natūralu yra pagirtinas brožas. Nes taip atsiranda ir mokytojai galų gale, ir visi, kurie edukuoja publiką ir moko dalykus. O tokių taip reikia, ypač kai edukacijos sistema yra taip tokia tragiška, tiek dalykų nepasakytų būna, kaip Beto teisingai pasakė. Mokykloje sekso edukacijos prašai jokios nėra. Ir jinai apsiėmė, savo jinai va, sužinojo, išmoko. Gal prieš 10 metų, kai tik pradėjo to domėtis, buvo naivi, kaip jis sakė, gyveno teorija. Gal padarė klaidų, bet domėjosi, tipo, toliau tobulino savo žinias ir viską. Tai yra natūralus procesas ir dalinimasis yra mokymosi irgi dalis. Nes jeigu tu pasidalini sąmonę ir gauni kritikos atgal, okei, gal tau reikia pakoreguoti vis dėlto ar permastyti iš naujo. O jeigu tu nesidalinsi, niekad nečelendžinsi savo idėjų, savo minčių, kaip tu gali net žinoti, ar tau kažkas prieštarauja, ar tu iš tikro žinai, tipo, koks uždaras pasaulis tos vedėjos turėtų būti. Ir aš laisvai kažkaip reiškiuosi. Tai, kas yra mano kūryba, mano idėjos, aš jomis dalinuosi su žmonėmis, su auditorija. Aišku, ne viskuo aš dalinuosi. O šiuo atveju nebegėda yra ir mano verslas. Tai kaip ir tai yra, nežinau, mano veikla yra tokia. Jūs darote laidas, kalbinate žmonės. O kokiu požiūriu tai yra, kaip tai gali būti verslas? Yra ir turinio platforma, ir mes esame elektroninė parduotuvė, kurioje parduodamos yra prekės skirtos seksualiniam malonumui. O, niekada nebuvau apsilankiusi. Vasprogė. O kaip gomurio malonumai, jie tave domina? Gomurio... Ką čia reiškia? Čia kvietimas. Jo, jeigu kvietimas, tada taip. Gerai, tai Mykolas tavęs laukia. Liuks, gerai. Ai, okay, what? Aš biškai apie kitką pagalvoju, what the fuck, tai pasakė, kalbant tą temą. Ar aš vienas sublėt pagalvoju, eik tu na, seimo ši... Jo, what the fuck, kad čia turėjo specialiai tą padaryti. Nice. All right, pas Mykolą einam.
Labas, Beta. Labas. Malonu tave matyti čia. Žodžiu, aš kadangi esu profesionalas, tai aš pasižiūriu viską iš vakaro, bet ne anksčiau. Aha. Vakar įsivedu Betos Tiškevičių mėgstamiausias patiekalas. Ir aš matau, kad tu badauji, tu nevalgai. Aš dėl to nusprendžiau parodyti tau ir žiūrovom, kaip pasidaryti kombučios grybos kobi, kuris yra bakterijų ir milių, žodžiu, simbiotas, iš kurio darysiu kombučią. Ir po savaitės parodysiu, kaip pasidaryti kombučią ir atsiūsim tau kombučios. Tai ją mums reikės. 150 gramų cukraus, čia yra 2,5 litro skysčio. 15 gramų arbatžolių, aš naudoju maišeliuose, galima naudoti juodą, žalę, sibirinio gauromečio, galima naudoti netgi raudonkinrožės, pavyzdžiui. Labiausiai cringe vietą iš viso šitos laidos atsakau, na. Jis taip... Ai, net iš Betos reakcijos, maždaug, jo, tu labai greitai kalbėjo, aš kas antrą žodį maždaug pagaunu, bet čia tau yra svarbu, tai tu labai pasako, grinai, ką tu čia darai ir viską. Aš... Maišelis, nes tada jau nereikia išnukošti ir perkašinėti visos arbatos. Ir pasigaminti šitam grybui reikia kombučios, kurią jūs jau nusipirkat parduotuvėje, ir jinai turi būti nepasterizuota. Ir aš šiandien šitą pasiėmėjau jau prie galiojimo pabaigos, reiškia, kad ten yra daugiau mikroorganizmų, kurie ir užaugs mums būtent į skobį. Tada mes išsiverdim 2,5 litros vandens. Uh-huh. Galim pasidėti čia. Čia šitas švakas nėra koks sūnus, gal vėdėjos laidos ar kažkieno. Čia grinai toks atrodo įdarbino naujam segmentui. Gal nelabai vykusiam, bet žinai, kažkokį sūnų įdarbino. Operatorius matytų viską. Ir beria mūsų arbatžalės. Aha. Iš grybų sugino? Nežinau, bet apie tai garsiai nešnekam. Ai, brok. Sok. Va. Subėriau. Taip, subėriau. Beria mūsų arbatžalės, subėra mūsų 105 gramų cukraus. Mhm. Ir tiesiog viską išmaišom, palaukim, kol pritrauks arbatą. Ar pati mėgsti kombučią? Aš labai mėgstu. Ir sako, kad labai jinai yra sveika. Sveikas toks geras dalykas. Jo. Bet aš valgau. Iš tikrųjų, noriu paneigti mitą, iš tikrųjų aš valgau. Nežinau, viskas, ką aš vadu apie valgymą įpratus buvo, kad tu nevalgai, tai aš nusprendžiau. Ne, kartais aš pabandau tą... protarpinį badavimą, bet tikrai ta visada. Aš netgi pasirašiau štai tokią lentelę, kadangi čia jau mes užsiemam laboratoriniais dalykais. Štai beda. Ar matai? Super. Ar aišku yra, kad yra 2,5 litro vandens, 105 cukraus, 15 gramų arbatžolių, užverdam, tada atvėsinam. Šita arbata yra labai karšta, jūs tą suprantat, mes ją tik užvirėm. Dėl to aš turiu pasidaręs paruoštuką. Bet ar galėtų man paduoti paruoštuką? Kuris šitas? Taip. Tai čia ir yra šita arbata, kurią mes va, taip pat būtume supylę. Ir tada, kai yra atvėsus, pačiupinėk šitą temperatūrą. Taip. Tada mes pasiėm šitą kombučią. Kombučią imkite originalų skonį, nes skonį suteikėt antriniai fermentacijai. Kurią... Gerai, kas yra kombučia? Iš jūsų, aš esu žodį tą girdės, bet kas tai yra? Galit man papasakot? Grybas? What? Ok. Grybai. Au. Au. Kurią mes parodysim jums vėliau ir tiesiog supilam. Ir būtent šitas procesas ir pradės visą mikrobiologinį judesį šitam 3 litrų stiklainėje. Ir kombučia yra tropinis fermentas, dėl to ją reikia laikyti šiltai. Pridengiam ją švarią marlę. Uh-huh. Ir uždėkite etiketę, ant kurios parašykite, kada padarėte šitą fermentą, datą, kas čia yra ir ką. Susitiksim po savaitės. Fantastika. Ačiū, Beata. Ačiū labai. Linkiu nevalgyti, jeigu nenorėsite. Labai smagu. Ačiū. Tai sveiki sugrįžę, praėjo savaitę ir turi mūsų kombučios grybą. Va, jisai atrodo taip. Pavoščius jau jaučiasi, kad šita kombučia susifermentavo ir jį galima auginti toliau. Ką mes ir darysim, bet aš jums atnešiau projektį, kaip atrodo subrendęs kombučios grybas. Štai toks gražuolis, jau jam yra čia porą mėnesių kokių. Ir dabar parodysiu antrą etapą. Tai antrinė fermentacija yra reikalinga tam, kad užsigazuotų. Ir taip pat mes ją naudojam pridėti skonį. Ar aš vienas nenoriu niekad nieko bendro turėti su kombučia ir kombučių grybais po šito viso reportažo? What the fuck, na? Tai mes turim va, aviečių, vyšnių, braškių. Iš esmės galite naudoti bet ką, kas turi cukraus. Tai kombučia vis tiek yra, turi tas probiotinės kultūras viduj. Agreed. Tos cukraus, kurie yra šiuose vaisiuose šiuo atveju, toliau skaidys ir dėl jų užsigazuos.
o mūsų braškės ir avietas, kadangi kauliukų neturi, jas tiesiog sumesim. Vaisių, kaip, galim šnekėti gramais, bet iš esmės pasiemot butelį ir tų vaisių sulčių, aš įpilu, nežinau, per piršto sandarį. Tiesiog sutrinu vaisius, kad galėtume lengviau su jais, kaip praeitą savaitę pridėjom. Sakė pana, kad taste disgusting, sakė skonis kaip geros, kuri dar labiau būtų surūgus. Nu, aš tavo pana pasitikiu, kai nekalba apie disgusting skonį. Mano mačiutė daro, not a big fan, not gonna lie. Naudingas geralas, ne? Jesus, aš net nežinau, ar aš gyvenime sugeręs tokį. Uf. 150 gramų cukraus, iš tai 3 litrus, yra pakankamai daug. To cukraus jau yra žymiai mažiau ir jeigu matot, ta arbata praeitą savaitę buvo labai tamsi. Kombučias grybas suvalgė dalykus iš tos arbatos, dėl to jinai yra šviesesnė. Suvalgė tai dalykus, ženklas. Supratau. Pasijam kombučią. Ir tiesiog aš užpilsiu dalį šitos kombučios su vaisiais ir pasiemam butelį ir kitą butelį. Susikurkit bendrą Twitch'ą. Demandas ir ten, nežinau vardu. Jis cukrų maitinas grinai čia. Butelį, kadangi čia yra apie 3 litrus kombučios, tai aš pasiemiau 2. Čia berods yra litro butelį, aš tai bent jau tikiuosi naiviai. Galima tai žiūrėti kaip labai tikslų mokslą, arba galima atsipalaiduoti ir tiesiog eksperimentuoti su skoniais ir žiūrėti, kas veikia. Kaip tik paliksiu viename per pus daugiau skysčio ir pasižiūrėsiu, ir kuri bus labiau gazuota. Jo. Ir nusiplovę švariai rankas, galime išsiimti savo grybuką. Jis va toks yra visai dar nedidelis pas mus. Tokio tų grybų. O kombučia mūsų gali keliauti į butelį. Tai vyksta pakankamai aktyvi fermentacija. Reikia palikti truputį oro viršui, kad jinai turėtų vietos kur kvepuoti. Vieni sako, netidarinėti jos, bet aš sakyčiau, kad po dienos arba dviejų, ypač jeigu laukia yra karšta, arba ypač jeigu laikot ant radiatoriaus, atidarykit, tiesiog padarykit taip. Vienai išleis garsą ir tada vėl uždarykit ir taip po kokių trijų dienų jau turėtų būti gera, ragaukit. Blet, visų pirma, aš atsakau, jeigu aš mėginčiau gaminti šitą namie, aš susprogdinčiau namus, blet. Aš ant tiek nepasitikiu savo kulinariniais gebėjimais, atsakau, aš rašiu būdą, kaip, blet, susprogdinti visą savo hatą, blet. Čia dozėm pila, fermentuoja visokių indų turi, kur aš gyvenime matęs nesu. The fuck? Su laiku atmuši ranką ir pradedi suprasti. Ir viskas. Ką labai rekomenduoju padaryti, tai užklijuoti pleistrą arba popierinę lipnę juostą, parašyti datą, kokio skonį yra kombučia. O štai šitą mūsų likusi skystį, palikit visada šiek tiek skysčio. Čia yra mūsų užaugintas grybukas, kur užauginau pradėsite. Oh my god! Ačiū Rimgailiai. Ir vėl jį galim pamaitinti lygiai tokią pačią arbatą, kaip maitinom prieš savaitę. Ir po savaitės vėl galėsim daryti vėl naują kombučią. Fui, blėt! Iš naujų uogų vaisių. Arba ką nors. Tai tiek, sveikinu, pasigaminu savo kombučius. No. Kaip šlikščiai tas grybas atrodo, fui, na.